Žiauri tikrovė. Kaip ir įprasta, penktadieniais nuo 11 valandos, eteryje žiauri tikrovė ir kartu su manimi Aivaras Lileika, istorijos tyrėjas ekspertas. Sveikas gyvas, Aivarai. Sveikas, sveikas. Iš tikrųjų, dar kartelį, na, noriu pasidžiaugti ir padėkoti pačiam už nuostabę ir išskirtinę muziką. Taip, Šarui dėkingas esu už tai, kad parodė visgi, kad mūsų žmonės sugeba paveldą mūsų muzikantai suderinti su šiuolaikinėm technologijom visom. Taip,
protėvių paveldas ir šiuolaikinės technologijos. Įspūdingai skamba ir svarbiausia. Tai kas veža mus. Ir svarbiausia, iš tikrųjų, na, ne kasdien galima išgirsti radijo stočių eteriuose tokius dalykus, bent jau yra per televiziją pamatyti. O dabar turėsit, galėsit gal dažniau prasukti. Bet kokia atveju, žiauri tikrovė, laida apie mus lietuvius. Ir praeitą penktadienį mes kalbėjome apie Algirdo ir Kestučio žygius į Rusiją ir visur kitur. Kas šiandien? Pabaigėme šiek tiek ties Gedimino, tiksliau Gedimino mirtimi, kuri įvyko 1341 metais. Ir šiandien būtent daugiau dėmesio skirsiu Gediminui. Bet prieš pradėdamas tiesiog pasižiūriu, tas ruduo ateina, tos visos vėl liūdnos lygtai šventės Lietuvoj. Ir vėl tas liktai nelaimingumo koeficientas turėtų aukti, didėti. Čia liktai vėl sužinojau, 20 tūkstančių vaikų į mokyklas netėjo per bendrai Lietuvoje. Jo. Yra labai mažas. Žodžiu, problemų turime. Jo, toks nelaimingumas ir tiesiog man vat, kilo klausimas. Vat, yra tikrai nelaimingas tas žmogus, kuris nesupranta, kur prasideda pasaulis. Ir vat, norėčiau tavęs ir kaip paklausti, vat, kur jisai prasideda pasaulis? Žinai, kaip tikras lietuvis, toje laidoje sakyčiau, nuo Lietuvos, nuo mūsų viskas prasideda, bet šiaip tai čia turbūt daugiau gilesnės filosofinės mintis turėtų būti. Tai vat, bent aš manau, kaip tik gilesnių nelabai reikia ieškoti, nes mes ieškom tų gilesnių ir galiausiai atrandam, kad vat, kaip ir nuo bendrai kažkur tai kažkas, tai ne, mano supratimu, kad iš tikrųjų, jeigu mes per akių, proto, kitų pojūčių langus mes pažvelgėm į tikrovę, mes pamatom, kad vienintelis, kuris šitoje žemėje miršta, kuris prisikelia ir kuris kuria, net ir griaudamas, ir esi tu, esu aš, tai yra... Žmogus. Taip, aš esu. Aš esu. Ir tas, kas vadinasi, pasaulis prasideda nuo ten, kur esi tu. Ir toks, koks esi tu, toks aplinkui ir pasaulis. Ir norėčiau iš tikrųjų dabar pasakyti, labas rytas prisikėlusi Lietuva. Ar mirusi Lietuva? Tikėkime, kad prisikėlusi galbūt geriau skamba. Jo, labas rytas prisikėlusi Lietuva. Aš taip tikiuos, kad pro proto, pro pojūčių, pro akių visus ir kitų likusių dalykų langus mes į tikrovę pažvelgsime ir pamatysim, kad pasaulis prasideda nuo žodžio aš esu. O toliau, koks aš esu ir esti pasaulis ir viskas. Labai paprasta, jeigu šias filosofijos nėra. Paprasta, iš tikrųjų. Ir tą, manau, labai aiškiai suvokia, nes sąmoningumas yra dažniausiai išmušamas tam tikrų ideologijų, kai vietoj žmogaus yra išryškinamas kita asmenybė. Pavyzdžiui, Jėzus Kristus tavi išryškinamas. Tai nebe tu išryškėjai, o kažkokia kita asmenybė išryškėja. Buda arba dar koks nors ten Marksas išryškėja dar. Tai yra sąmoningumui mažėjant, mažėja tavęs, mažėja aplinkos suvokimas. Ir tada aplinka griūna aplinkui sąmoningumui mažėjant. Tai mano nuomonė, va tas sąmoningumas, kuris buvo Lietuvos didžiosios kunigaikštystėj, kuris buvo pagrindas valstybės sukūrimui, kuris prasidėjo nuo žodžio aš esu ir koks aš esu, tokia yra aplinka. Ir mes todėl ir kalbėsim apie Gediminą, kuris sukūrė, galima sakyti, padėjo pagrindus Lietuvos imperijai, kurio inertiškai važiavo, persidavė į Algirdo Kestučio laikus, inertiškai persidavė į Vytauto Jogailos ir ta inercija sustojo ties Vytauto Jogailą, nes jie jau buvo tie asmenys inertiški to, ką pradėjo Gediminas. Ir būtent Lietuvos imperija, ne, nes ta vat, Lietuvos didžioji kunigaikštystė atitinka klasikinius imperijos apibrėžimus, visus klasikinius, todėl istorikai turėtų tam tikrus žodžius papildyti Lietuvos istorijos vadovėliuose. Prie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės būtinai įrašyti Lietuvos imperiją, nes tai yra analogas, ne, neišsivyščius, nedesivyščius valstybės. Kodėl mes bijom tai pripažinti? Vat, klausimas kilo, tarkim, ir istorijos vadovėliuose, pats sakai irgi, na, nėra iš tikrųjų mokyklose, to universitetuose nėra. Yra toks dalykas. Bijom ar kažkas. Baime užmuša kiekvieną kartą, o mirtis vieną kartą. Mūsų tauta išsirinkusi bailius, kurie stengiasi būti politkorektiškais, iš tikrųjų užmuša kiekvieną kartą valstybę, tautą, savo tokiu, negaliu pasakyti nuolaidžiavimu, bet silpnaprotystę irgi negali pavadinti. Nors tai daugiau į tai būtent panašu ir yra. Ir
tu prarandi savigarbą, tu prarandi tapatumą, tu prarandi savoką, kur yra pasaulio centras per tokius bailius ir Seimas, prezidentūra labiau rūpinasi Afganistanu, labiau rūpinasi demokratijos klaidimu Libijai, bet kas pas mus dedasi, mes nematom ir tai parodo tą vėl sąmoningumą ir be abejo bijo būti nekorektiškais dėl tam tikrų geopolitinių dalykų. Ir tai atsispindi visose srityse ir tai nėra kažkoks stebuklas, tai yra tie drąsų žmonės dažniausiai Lietuvoj, vat, drąsius kėdys galbūt savotiškai, net pavardas jo drąsius, ar ne, įgyvendino savotiškai tą drąsios Lietuvos įvaizdį vos ne 100%. Ta prasme, teisingumas dažniausiai yra ne Lietuvų, nesakykime, eilinių piliečių, o akivaizdžiai mato, sakykime, kad ir drąsiaus kėdžio atvejais, kitais atvejais. Nors čia klausimas, taip ar ne, sakykime, vėl paliekam politkorektiškiams interpretatoriams, tikrovės, bet vieną, ką aš suprantu, jeigu tu nepabusi, jeigu tu nebusi sąmoningas, jeigu nebusi atsakingas už savo erdvę, ir ta erdvė bus žlugusi, griuvusi, ir tada mes gyvensim baimės. Erdvė, jeigu pažiūrėsim vėl spaudą, tai yra deformacinė erdvė, neinformacinė, ne ta, kuri informuoja mus, bet kuri deformuoja. Mes žiūrime, kaip žmonės žudosi, kaip žmonės šaudosi, bet mes nežiūrim, pavyzdžiui, aš labai daug metų Didžiojoje Britanijoje pragyvenau ir, pavyzdžiui, dabar matau pas jų irgi panašiai daros kaip pas mus, bet buvo laikas, kai jeigu bylą vieną paėmė, pavyzdžiui, nu, ar partrenkė prokuroras kažkokį žmogų, tai ar tai kažkas, kažkoks banditėlis pinigus reketavo iš kažkokio tai žmogaus, tos bylos nepalieka, pas mus tik informacija tušia, meta, teroras, žudynės, nelaimės, teroras, žudynės, nelaimės. Ir erdvė yra visiškai deformuota, kur normaliam sveikam žmogui išgyventi pasirodo beveik ir neįmanoma. Tengi, jeigu banditėlis pinigus reketuoja kokius tai, na, ar tai netgi, sakykime, kyšių prašo savivaldybės darbuotojai, tai tą bylą aprašinėja tol, kol jinai neišsprendžiama ir parodo, kaip baigėsi. Kaip baigėsi tam, kuris, iš kurio prašė reketavo pinigų ir kaip baigėsi tam, iš kuris prašė reketavo. Pas mus nuo šią atveju eina padrika informacija, kuri žmonės užslopina, ne padeda pozityviai, nesutelkia tam pokyčiui, bet priešingai užgesina visas galimybės pokyčiams. Ir tas atsispindi aukščiausiose lygiuose. Ir, sakau, mums tada labiau rūpi demokratija Afganistane, negu kad demokratija pačioje Lietuvoje. Ir tas yra, nu, sakykime, tos va, deformacinės, tos baimės erdvės išvestinė. Ir vat tiesiog aš grįšiu dar kartą prie Gedimino, prie asmens, kuris iš tikrųjų vienas asmo negali padaryti nieko. Ne, sakykime, vienas Landsbergis negali sugriauti Lietuvos, vienas Brazauskas negali parduoti Lietuvos arba sniečkus, ar ne? Nebūna vienas asmo, būna visą laiką grupė asmenų ir po to ta grupė palaikanti tas idėjas tam tikras. Ir kuo daugiau nesąmoningų žmonių, tuo ta grupė turi didesnę, sakykime, laisvas rankas išnaudoti tos. Vat vieną pavyzdį netgi papasakosiu, jeigu jau taip galas, trupučiuką ištruksim. Visai neseniai su vienu garsiu muzikantu pakankamai bendravau ir jisai man sako, jetau, kas toj Lietuvoj čia dedasi, sako, mokesčiai didėja, žinai, viskas, nu, baisu, sako, aš jau nebegaliu pats išgyventi tenai, vat vėl ruošiasi didinti ten tiems muzikantams pinigus atiminėti vos neiš buvusių ten pensijų sovietmečių išdirbtų. Ir sakau, žinai, mane ne tas stebina, sakau, mane stebina kitką, sakau, nu įsivaizduok dabar, aš ateinu ir tu turi kokį 100 000 litų. Ir aš sakau, nu klausyk, duok man 50 000 litų. Nu, davei 50 000 litų, aš pasiemu, nusiperku kokią nors mašiną gerą ir važinėjus. Tu pyksti, kaip jisai čia gali, vat paėmė 50 000 mano litų, važinėjo su geriausia mašina, o aš savo nesusitvarkau. Tada aš dar kitą dieną ateinu klausyk, nu geras tu žmogus, duok man dar 50 000 litų, nu dar tu ilgi turi. Tu paėmė ir duodi tą 50 000 litų. Tada aš dar ten kokį nors, sakykim, kelionę pasidarau į Antarktidą su kruiziniu laivu, paplaukiu, grįžtu, parodau tau gražiausias nuotraukas, viskas sako, nu kaip, gražu, o tu gražu, bet kaip taip jisai gali vis tiek, nu, paėmė 50 000 litų, išplaukė į kruizą tenai. Ir vis tiek tu nervinės ant manęs pyksti. Po to aš matau, kad tu jau nieko nebeturi. Ir tada sakau, ateinu, atnešu popieriaus lapą. Klausyk, pasirašyk tą popieriaus lapą, aš tavo vardu noriu 100 000 litų pasiimti.
tu jau pabambi, nu bet sakau, nu tu geras žmogus, klausykit, tu šaunuolis, nu, tu man davė jau 100 000 litų, kurio susitaupė, nu kas tau tie yra 100 000 litų, dar pasirašyti, nu gal tavo vaikai bus skoloj, nu koks balą jos nematė, pasirašyk. Ir tu pasirašai 100 000 litų skolą, aš pasijomu vėl tą 100 000, nusitiesiu asfaltuotą kelią iki savo namų, su nauju bambaliu atvažiuoju kokiu nors tenai džipu 4 varomais ratais, tu vis tiek nervuojas. Tai aš sakau, ką aš apie tokį žmogų galiu, sakau, man tai yra keista, kad ant šito žmogaus, ką nori gali daryti, tai yra vergas. Visiškas vergas, kuris yra neatsakingas ir nesuprantis. Tokia yra ir mūsų valstybė, ir tokia yra didžioji dalis mūsų piliečių. Nes šiai dienai mes gyvename vaikų ateinančių kartų vardu, imdami, mūsų, iš mūsų pinigus jau paėmė. Dabar ima, reiškia, valstybė vis didesnės paskolas, investicijas, kad mes gyventumėm geriau. Mūsų vaikų vardu. Tai ką su tokiais daryti? Ką su tokiais daryti? Susijaudinau. Bet, kaip pasakyti, durnių ir bažnyčiai muša. Ir jeigu tu būsi nesąmoningas kvailys, tai su tavim ką nori, sakau, darys. Ir todėl tu nesistebėk, sakau, mane stebina, kad žmonės su savim taip leidžiasi elgtis. Tai yra pati didžiausia nesąmonė, kokia aš esu gyvenime matęs. Net Graikijoje ar dar kitur žmonės neleidžia taip su savimi elgtis. Kai šitoj valstybėj žmonės, ką nori, sakau, atėjau, paėmiau dar ateinančių kartų vardu pinigų pilną. Tam, kad išlaikyčiau valdininkų armiją. Jų nemažėja, gyventojų mažėja. Nes dabar vienintelė galimybė išgyventi tapti valdininku. Jo, ir tai yra alga laiku ir viskas taip, gerai, ne? Taip. Ir mokesčių didėjimas, nes tie išlaiko. Ir jeigu aš tavo, nu, čia aš sakau be žodžių, bet tai yra, kaip pasakyti, žiūri tikrovė, va, tokia žiūri tikrovė. Aš tikiuos, kad tos radio laidos galbūt pasikeis į kitokią tikrovę, į gražią tikrovę, į kūrybinę tikrovę. Ir todėl tos pasakojimai apie tą mūsų praeitį yra tik tai tam, ne tam, kad mes žiūrėtumėm į praeitį, bet tam, kad pasimokėme, žiūrėtumėm į ateitį. Jeigu tu nežiūrėsi į ateitį ir nekeisi jos dabar, klausydamas iš šitos laidos, nu, tai žuvis padvėsusi plaukia pasroviu ir tu nesistebėk, jeigu tavo vardu, tavo vaikų vardu ima visus pinigus ir viską ir tu tyli. Labai teisingai sakai kartais, pabus gal pagaliau Lietuva. Taip, tai vat labas rytas dar kartą prisikėlusi Lietuva, nebemegokit, kelkitės. Ir tam, kad būtų tas įkvėpimas, aš tiesiog be abejo paskaitysiu šiandien apie Gedimino laiškais pradėsiu, tiesiog Gedimino žodžiais kalbėsiu. O kitos laidos, aš jau tikiuosi, apžvelgsime mes Aukso ordą, Čingischano imperijos sukurtą, apžvelgsime Kryžiuočio ordiną, Šventosios Romos imperiją ir apžvelgsime mūsų senąją pasaulėžiūrą, kaip aš vadinu, sarmatišką imperiją, kuri transformavosi į Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, į Lietuvos imperiją. Taigi yra išlikę 6 iššifruoti Lietuvos didžiojo kunigaikščio, Lietuvos karaliaus, Lietuvos ir Rusijos karaliaus, jeigu teisingiau, ir Žemgalas. Lietuvos, Rusijos ir Žemgalas karaliaus, Gedimino laiškai, parašyti tarp 1323 ir 24 metų. Tai yra betai, kada jisai bendravo su Šventąją Romos imperiją, ir va dabar bandydamas pakeisti Lietuvos geopolitinę reikšmę, tarpę Šventosios Romos imperijos ir Aukso ordos, nes mes, kaip aš minėjau, nuo Gedimino galim skaičiuoti multikultūrinę, multireliginę, multitautinę, taip sakykime, daugia tautinę, daugia religinę, daugia pasaulėžiūrinę ir daugelę kultūrinę ir panašiai valstybę, kuri atitinka visus klasikinius imperijos apibrėžimus. Istorikai, klausykite, įveskite prie didžiosios kunigaikštystės kliausteliuose, kad tai atitinka Lietuvos imperijos klasikinius. Ir išsivystymo lygis buvo toks pat, galbūt net ir aukštesnis, nes bent jau, sakykim, tos visur dabar taip peršamos tolerancijos arba pakantumo lietuviškai šitoj valstybei buvo daugiau negu kad Šventosios Romos imperijoje ir daugiau negu kad Aukso ordoje. Tuo metu. Tai mes susidurėme su aukštesnės kultūros valstybė negu šventoje, ką bando mūsų istorikai paneigti. Čia ir yra tas sąmoningumo pašalinimas. Taigi, nuo jų ir pradėsime dabar laidą. Gediminas, Dievo malonė, lietuvių ir rusų karalius, Žemgalijos valdovas ir kunigaikštis, mokytiems ir pamaldiems vyrams,
bet kurios Dominikonų provincijos magistrams ir priorams. Visiems broliams, tačiau visų pirma Saksonijos magistrui ir jam pavaldiems priorams siunčia sveikinimą ir ko geriausius linkėjimus. Tai žino jūsų garbingasis įtakingasis bei mokytas asmo, jog mes pasintėm savo pasintinius su mūsų laišku, su laišku mūsų tėvui, garsingajam viešpačiui popaižiui Jonui, kad jis mūsų apvilktų pirmuoju krikšto rūbu. Jo pasintinių dieną iš dienos laukiame su dideliu būkštavimu ir nekantrumu, nes viešpaties Jėzaus Kristaus laiminimu jau būsime pasirengę įvykdyti kiekvieną jo valios pageidavimą. Todėl norim sukviesti viskupų, kunigų, vienuolių, išskyrus tos, kurie pardavinėja savo vienuolynus ir rengia dvasininkų žudynės. Mes esam pasirengę saugoti bažnyčios teisę, gerbti dvasininkus ir plėsti Dievo garbinimą. Todėl rūpindamėsi savimi pačiais, siūskite mums iš visų savo kraštų aukštus pasiuntinius, teisingus ir pasitikėjimo vertus vyrus. Mes be savo parašo ir be šio savo laiško sutvirtinto mūsų karališkojo antspaudu, be viso to iškilmingai prižadame jums visiems, kad nustatysim tokią tarpusavę taiką, apie kokią krikščionis niekada negalvojo. Viskupų ir dominikonų vienuolius tokių pakviesim, kurių gyvenimas yra girtinas ir doras. Tačiau nepageidaujame ateimo tokių, kurie iš vienolyno padarė plėšikų prieglobstį ir pardavinėjo aukas, žalodami savo sielas, ir iš kurių išeina mokyti plėšikėliai ir žmonės, kurie žudo dvasininkus. Patariam kiekvienam valdovui prisisaugoti tokių vienolių. Taip pat, be visa to, ką suteikia mūsų pirmtakai, jau šiuo savo raštu skelbė, jog mūsų žemė, karališka malonė yra laisva nuo mokesčių, nuo muitų ir kelio prievolių visiems pirkliams, riteliams, vasalams. Juos aprūpinsiu pajamomis, kiekvieną pagal jo padėtį. Tai suteiksiu bet kokios padėties amatininkams, būtent meistrams, kurpiams, račiams, akmenskaldžiams, druskininkams, malūnininkams, sidabrakaliams, svaidomųjų prietaisų gamintojams, žvejams ir kitiems bet kokios padėties. Tegu jie atvyksta į mūsų žemę, su vaikais, žmonomis ir galvijais, tegu ateina ir išeina pagal savo norą visiškai be jokio trukdymo. Tai šio savo laišku užtikrindami prižadame, kad jie bus saugus ir neliečiami, jokių neteisėtų mano pavaldinių pretenzijų. Tie visi žmonės tesinaudojo Rygos miesto civilinę teisę, jei paskui nebus geriau sumanyta išmintingųjų tarybos. Tuo tikslu, kad jūs mažiau abejotumėt dėl saugumo ir labiau pasitikėtumėt, pranešam, jog esame pastatę dvi pranciškonų bažnyčias. Viena mūsų karališkajame mieste vardu Vilnius ir antra Naugarduke, o trečia dominikonų, kad kiekvienas pagal savo apeigas galėtų garbinti Dievą. Kitas, 1338 metų lapkričio 1 dienos iš prekybinio sutarties su Ryga. Toliau, dauguva turi būti laisva kiekvienam pirkliui, ar jis būtų krikščionis, ar pagonis, aukštyn ir žemyn važiuojant, žiūrint pagal tai, kaip teka dauguva. Taip pat laisvi turi būti visi upeliai, kurie įteka į ją aukščiau Evestos. Toliau, vokiečių pirklys saugus dėl savo gyvybės ir turto gali važiuoti per Rusiją ir Lietuvą taip toli, kiek siekia Lietuvos karaliaus valdžia. Iš 1322 metų Gedimino laiško popiežiui Jonui. Taip pat mūsų pirmtakas, karalius Vytenis, buvo pasiuntę savo laišką ponui legatui Pranciškui ir ponui arkivyskupui Fridrichui, prašydamas, kad jie atsiųstų jam du brolius iš Pranciškono ordino, paskirdamas jiems vietą ir jau pastatytą bažnyčią. Apie tai sužinojo Prūsijos ir Teutono namo broliai, pasiuntę aplinkiniais keliais savo kariuomenę ir minėtą bažnyčią sudegino. Taip pat jie smurtu ima ponus arkivyskupus ir vyskupus ir dvasininkus, kaip matyt pono Jono atveju, kuris buvo numarintas, kurie viešpatės bonifacijos metu ir pono arkivyskupo Fridricho atveju, kurį klastingai išmetė iš bažnyčios. Jie taip pat smurtu paėmė ir vieną dvasininką, poną Bertoltą, kurie jie žiauriai nužudė Rygos mieste jo paties namuose. Jie ir žemės paverčia tyrais, kaip matyt Žemgalijoje ir daugelyje kitų vietų, tačiau jie sako, jog tai jie daro dėl to, kad nori apginti krikščionis. Šventasis ir garbingasis tėve, mes su krikščionimis kariaujam ne dėl to, kad sunaikintumėm katalikų tikėjimą, bet kad pasipriešintumėm mums daromoms skriaudoms, kaip tai daro krikščionių karaliai bei valdovai.
Tai matyti iš to, kad mes pas save turime brolių iš Pranciškono ordino ir iš Dominikono ordino. Ir jiems davėm visišką laisvę krikštyti, sakyti pamokslus ir atlikinėti kitas šventasias apeigas. Apie visą tai rašom, garbingasis tėvė, tuo tikslu, kad jūs žinotumėt, kad mūsų senoliai mirė senajam tikėjimo ir netikėjimo klaidoje. O dabar šventasis ir garbingasis tėvė. Labai prašom atkreipti savo dėmesį į mūsų apverktiną būklę, nes mes, kaip ir kiti krikščionių karaliai, esam pasirengę visose dalykuose jums paklusti ir priimti krikščionių tikėjimą, kad tik mūsų nevargintų anksčiau minėtai kankintojai, būtent minėtasis magistras ir broliai. Taip, 1324 metų Birželio pirmos dienos popiežiaus Jono 12 laiškas Gediminui. Po pat pirmųjų tavo malonės pasveikinimų žodžių, pačioje laiško pradžioje tu pažymėjai, kad visi krikščionių tikėjimo pasakėjai turi būti pavaldus mūsų autoritetui ir kad visas katalikų tikėjimas tvarkomas Romos bažnyčios rūpešiu. Draugė pranešė mums, kad kadaise tavo pirmtakas Mindaugas buvo atsivertęs į Kristaus tikėjimą su visa savo karalystė dėl mūsų mylimų sūnų Šventosios Marijos Jeruzalimiškės Teutonų ordino magistro brolių žiaurių ir priešiškų skriaudų nuo tikėjimo atsimetė ir atkrita į senąją klaidą, kaip ir tau dėl to tenka lygi šios dienos, nors ir prieš savo valią pasilikti toje klaidoje. Toliau tame laiške tu išvardinai labai daug sunkių kaltinimo atvejų, nuoskaudų, prievartos veiksmų, kaldindamas tuosius magistrą ir brolius ir pridėdamas, kad tu jokių būdų nekariauji prieš krikščionis, vadovaudamasis norus naikinti krikščionių tikėjimą, bet giniesi nuo savo priešų, kaip tai daro kiti krikščionių karaliai ir kunigaikščiai. Be to, tu rašai, jog tu turi pas save Dominikonų ir Pranciškonų ordino brolių, kuriems pavedė ir davė plačią laisvę krikštyti, sakyti pamokslus ir mokyti krikščionių žmonės, o taip pat ir netikinčiuosius, kad jie atsiverstų visagalį Dievą ir viešpatį. Ir pats, praleisiu šiek tiek, ir pats viešpats Evangelijoje patvirtinta, jog viena yra avių avidė ir vienas ganytas. Ir katalikų tikėjimas savo apaštalų tikėjimo išpažinime teigia, jog viena yra katalikų ir apaštalų bažnyčia. Jegi pats viešpats Jėzus Kristus ant savęs kaip kertinio akmens pastatė, ją jis ir atpirko praliedamas brangų į savo kraują. Jos vadovavimą ypatingos privilegijoms prerogatyvą jis pavedė apaštalų kunigaikščiam šventajam Petrui, kaip savo vikarui, o per jį savo įpėdiniam sakydamas, tu esi Petras, ola, ir ant tos olos pastatysiu savo bažnyčią, ir kai jam po savo prisikelimo tris kart pakartodamas tarė ganyk mano vis, jis prisipažįsta meldęs ir už jo tikėjimą kreipdamasis Evangelijai. Aš už tave, Petrai, meldžiaus, kad nenusilpnėtų tavo tikėjimas ir tu, kai kada atsigręšę, sustiprink savo brolius. Toliau cituoja vėl, aš tau duosiu dangaus karalystės raktus ir ką tu suriši žemėje, tas bus surišta ir danguje ir ką atriši žemėje bus atrišta danguje. Taigi, tie, kurie ateis į tokią avidę ir pasiduos tokio ganytojo globai, o taip pat pabaig savo gyvenimo kelionę laikydamas jo mokymo ir vadovavimo, užsipelnis išganimo malonę. O jeigu kurie nuo to nukrypo, bus nubausti pasmerkimo ištarmė. Matom iš laiškų, popiežius parodo savo autoritetą, Gediminas parodo savo autoritetą ir tie du autoritetai kalba apie galimybę susijungti per krikštą ir parodo, Gediminas bando įrodyti, ar ne, kad tam trukdo ordinas. Ir Gedimino dabar apie savo laiškus yra žodžiai išlikę. Ką jis pasakė apie tos pačius laiškus, taigi 1324 metais popiežiaus legatų pasintinių pranešimas. Po to karalius paklausė, ar mes žinom, kas buvo parašyta laiškose, kuriuos jis buvo paskyręs apaštališkajam viešpačiui ponui, arkivyskupui ir visam pasauliui? Atsakėm, kad laiškų mintis buvo ta, kad jis noris priimti Kristaus tikėjimą ir apsikrikštyti. Tada jis atsakė, kad nebuvo liepęs to rašyti, tačiau jei brolis Bertaltas tai parašė, tai tegu ant jo galvos ir krinta. Bet jei kada nors galvojo apie tai, tai te pakrikštė mane velnės. Ir mini toliau, krikščionims jis leidžia savo dievą garbinti pagal savo papročius, rusams pagal savo apygas, lenkams pagal savo papročius. Pridurė jo žodžius toliau, o mes, tai yra Gediminas sako, o mes garbinam dievą pagal savo apygas ir visi turime vieną dievą. Ir trumpai pasakius, jis ištisai patvirtino laiškų turinį išskyrus tik tai krikštą, kad jis nenori krikštyti.
Ir dėl to jis pasakė tokius žodžius. Ką jūs man kalbat apie krikščionis? Kur atrasim didesnius skriaudų, didesnės neteisybės, smurto, nedarumo ir turto gopšumo, jei ne tarp krikščionių? O ypač tarp tų, kurie nedasi dorais vienolės, kaip pavyzdžiui kryžiuočiai, tačiau kurie daro visą piktą, jie ima nelaisvę vyskupus, grūdo jos į kalėjimus ir laikė ten dideliam varge, kol jie nesutiko su jų norais. Kai kurios ištrėmė dvasininkus ir vienolius į žudę, Rygos miestui padarė didžiausią žalos ir nieko neištesėjo, kai jie priesaikomis buvo žadėję nuo pat pirmojo tosios krikščionybės daigino atsiraidimo. Akivaizdžiausiai tai vyko praėjusiais metais, kai žemės valdovų pasiuntiniai buvo čia, jų visų pritarimu, be jokios prievartos visų krikščionių vardu sudarė taiką ir ją priesaikomis patvirtino. Ir be to pabučiavo kryžių, o tučto jau po to jie visiškai nieko nesilaikė, ką buvo priesaikomis sutvirtinę, nes nužudė mano pasiuntinius, kurios, kaip buvom sutarę, pasiunčiau patvirtint taiką, bet net ir ne tik jos, o daugelį kitų ir daugelį kartų jie žudė, grobė, rakino pančiais ir žiauriausiai su visais elgesi. Dėl tokio jų elgesio nebetikiu visomis jo priesaikomis. Tai emocingi laiškai iš tikrųjų buvo, tai pasiklausęs pirmą kartą man pačiam tenka girdėti ir taip. Bet vien teisingai paminėjai, bet galbūt irgi autoritetas būtent jautėsi abie jų asmenybių. Taip, ir įdomiausia tai, dabar įsivaizduok, Erikai, prieš muzikinę dar pertraukėlę, įsivaizduok, aš pradedu pardavinėti žemės menulyje. Ir tu nusiperki iš manęs 100 kvadratinių kilometrų. Ir tu nusileidi ten, sakykim, Virgin kompanijas, tenai įkūrėjas, dabar ruošio kosminės, nusileidi menulį, išlipiam to 100 kvadratinių kilometrų, kuris tau priklauso pagal mano suteiktą raštą. Pasirodo, ten gyvena menuliečiai kažkokie tai. Kažkam perpada. Ir tu su to raštu ateini tą menuliečiai parodą, klausyk, ką tu čia dabar briedi veiki. Žemė, tai mano, o ką tu čia veiki? Aš nežinau, tas menulietis į tave žiūri kaip į psichinį ligonį, o tu tą menuliečių toliau aiškini. Ir aiškini, kad čia jis gyvena demokratiškai, kad jisai turi keisti visus papročius, kad, žodžiu, jisai yra... Savo tvarkavos. Jo, ta prasme, kad iš tikrųjų briedas, tai briedis tas yra, tai tas menulietis, o tu čia esi visas tieso žinotojas. Ir lygiai tas pats laiškos atsispindi. Popiežius kalba apie tai, kad jisai sustabdys smurtą, pats siuntė, pats šaukė, kad tai išeina, aš dabar tau pardaviau ir dabar tu atvykęs pas meluniliečiai išsiaiškino, kur, kas čia dabar tą žemę jau pardavė. Rašo tam laišką, prašydami, klausyk, ką tu čia pridarei, žinai, Erikas išsilaipino su kulkosvaidžiais ir ten dabar šaudo tos menuliečius. Savo žemė. Jo, ten, kurio dar vietiniai, netgi tavo, ten, sakykime, bendrapiliečiai, panevežėčiai, sakytų, nu klausyk, ką tu čia darai dabar, baigtų tos menuliečių šaudyt. Tu pasakai, užsičiapkit, čia mano reikalas, nes Aivaras išrašė man tą sertifikatą, kad jis padovanojo man tą 100 kvadratinių kilometrų, menuliečiai čia problema. Tai dabar ta problema ir kreipiasi tą, kas sukūrė tą problemą iš tikrųjų. Ta prasme, mes susidurėm su reketininku vadu ir, taip sakant, jeigu dar paprašiau, krikščionis apie taiką iš laiškų labai aiškiai, krikščionis apie taiką negalvojo ir net iki pačios dienos negalvoja. Jie galvoja apie meilę, kurią jie visiems tiek praeity, tiek dabarti per prievartą ir kiša tą meilę. Ir bando įpiršti visokiais įmanomais būdas. Žemė marko. Reklama ir muzikinė pertraukėlė, ar netrukus vėl grįšime į eterį.
Žiauri tikrovė. Dar viena iš tikrųjų nuostabi daina Lietuvos liaudės sutartinė ir toliau eteryje Žiauri tikrovė ir Aivaras Lilyka kartu veda, tiksliau jisai veda laidą. Aivarai, prieš tai ir ne eterį uždaviau klausimą, sakė, na iš tikrųjų kartais baisu užduoti, ką nors eterį. Ne, kai žinokit, žmonės prašo daugiau net klausimų ir kai kad duotumai, žinok. Nes tu minčių kyla iš tikrųjų tiesiog kartais būna. Drąsiai visą laiką klausimą. Jo, aš tiesiog buvo įdomu iš tikrųjų paskaitėjai Gedimino laiškus apskritai, kaip ir kalbėjau. Kalba, na, popiežiai natūralu, lotynų, bet tarpusavį, Lietuvos kunigaikštystė, Lietuva, visur Lietuva. Kaip buvo kalbama susirašinėjama? Aš jau, man atrodo, vienoje laidoje minėjau, kad buvo trys kalbos, galim pavadinti. Ir... Lietuvoje. Ir taip panašiai yra beveik vos ne ir arijų sukurtoje Indijoje tas pats buvo. Trys, mažų mažiausiai dvi, o šiaip daugiausiai trys kalbos būdavo. Taip ir Lietuvos sukurtoje imperijoje buvo irgi trys kalbos. Tai yra diduomenė, išmintingųjų luomas laikėsi žodinės tradicijos, žodinių papročių, be abejo turėjo runraštį, ir to runraščio pavyzdžių yra išlikę Lietuvoje net iki pačios dienos, čia dar bus ateity kažkada taip, tai parodysim viešai, tai, bet... Tai yra žinių kalba ir tai yra lietuvių kalba ir, pavyzdžiui, vat, paimkim, aš apie tai kitoj laidoj pakalbėsiu, pavyzdžiui, žodis gimti, iš kitos pusės jisai bendrai tai mikti, mirti, iš kitos pusės rimti ir daug tokių, galima sakyti, žodžių, kurie iš esmės gali pažiūrėti šakas ir gali pažiūrėti šaknis ir kurie iš karto apibūdina tą tikrovę, todėl kalboj pačioj žodžiuose būdavo atsakymai, o tai buvo žinių kalba. Ir tai to aukščiausio pramanų brahmanų lomo, kurie ir sudarė lietuviai. Tai prasme, nebūtumėm sukūrę, jeigu nebūtų mūsų senosios pasaulėžiūros, kuri dėl to, kad taiki iš esmės buvo ir dėl to, kad ant samoningumo statė, pralaimėjo ir krikščionybė, nes ta samoningumą pašalinus, nesamoninga masė vieno po kitos tu galėjai siūsti žudynėms, kas ir vyko, ar ne, tai... antra kalba, tai būtent nuo Gedimino laikų raštvedyboje įsitvirtina rusiška kalba, senoji rusiška, sumaišyta tokia vat, su lietuvių kalba šiek tiek, ir tai buvo raštvedybos, nes didžiai imperijos dalį Lietuvos sudarė būtent jau su graikinti sarmatai, kurios mes žinom kaip slavais. Tai raštvedyba dažniausiai valstybės mūsų teritorijoje vyko, taip sakant, kad įstatymus kareiviai gerai išmatstytų ir suprastų buvo naudojama ta kalba, kuri buvo tuo metu populiariausia. Tai yra šiuo atveju karių luome, tai buvo dažniausiai rusų kalba vartojama, slavų, senoji, ne ta rusų kalba, kurią mes šiandien įsivaizduojam, bet daugiau į baltarusių panašiai, į ukrainiečių kalbą kažkiek. Tai. Trečioji kalba, tai buvo ta diplomatinė kalba, kurią mes buvom priversti susirašinėti ir tos kalbos buvo dviejopos. Viena buvo totoriška su Mongolų imperija, o kita buvo lotyniška arba vokiška su Šventaja Romos imperija. Ir Gedimino laiškai būtent parašyti lotynų kalba ir sena ir vokiečių kalba. Nes jisai buvo už valstybės teritorijos, už valstybės ribų jau mūsų perėjo tai laiškai. Ir be abejo, kadangi inkvizicija degino bibliotekas tiek bibliotininkus, tiek visus, kurie bandydavo gelbėti tas bibliotekas su visom knygom ir sudegindavo. Nereikia pamiršti, kad prie tamsinimo žmonių bažnyčia prisidėjo be galo daug, daug daugiau negu kad KGB ar dar kitos mogiamosios struktūros. Nes jos veikia daugiau nei keli šimtmečius. Ir tokios teroristų organizacijos, kaip Kryžiuočio ordinas arba Švenčiausios mergelės Marijos, apie kurį irgi atskirai vien kalbėsim, tarnavo būtent tom teroristiniam organizacijom, tai buvo jų širdis, galim pasakyti. Ne tai, kad galbūt širdis, bet jų rankos, kurios judėdavo ir kapodavo viską aplinkui. Nes menuliečių žemė, tai kaip aš jau minėjau, buvo padovanota sėdinčio asmens Vatikane, atvažiuodavo ir pirmą teroras vykdavo, kai visiems įgrįzdavo teroras, tai būdavo pasirinkimas arba būt nužudytam, arba priimta meilė. Tai vat visi priimdavo tą meilę, tai kas čia iš tikrųjų per meilę, tai net lietuvių kalboje žodis meilė yra surišta su milti, su malti, su meldais, tai iš tikrųjų meilė tai yra vaikų darimas, mūsų netgi kalbiškai, lingvistiškai tai yra tiesiogiai tai vat surišta. O tas ryšys tarp dviejų žmonių, jisai yra visiškai kita prasme. Bet aš apie mūsų senąją pasaulėžiūrą, kai kalbėsiu apie tai paliesiu. Tai bus sekančiai laidoj, aš kalbėsiu apie
kryžiočius greičiausiai, arba apie aukso ordą, vienas iš dviejų, o po to jau kalbėsiu apie mūsų pasaulėžį. Tai aš tiesiog grįšiu prie to laiško, kur popiežius apie olą kalba, apie tai, kad viskas ant jos statoma, aš tiesiog į lietuvių kalbą išversiu. Petras yra ola lietuviškai, ant olos niekas neauga. Todėl ant tos bažnyčios niekas negalėjo ir aukti niekada to, kad jinai yra pastatyta ant olos. Kada žmonės pagaliau prabus ir pamatys, kad visa ta bažnyčia yra pastatyta ant olos, ant kurios niekas neauga, ant kurios viskas nuvysta. Ir ta meilė yra nekas kita, kaip prievartos išprievartavimo aktas, neteisingai pavartintas vaikų darimu, kas vienuoliams buvo iki pačiol net yra draudžiama tie kunigams vaikus daryti. Įsivaizduokim dabar, kom baigtus viskas, jeigu tas būtų įgyvendinta. Tai, žodžiu, Petras yra lang, ant kurios niekas neauga. Tai tegul įsiklauso ir aš dar kartą visus bažnyčios brolius ir seseris, vienuolius ir vyskupus kviečiu pradėti skaityti lietuvių liaudės pasakas sutartinės vietoj senojo testamento vietoj arabų liaudės pasakų. Palikit tą evangeliją, gerą naujieną, tegul būna, ten vis tiek gražiai apie meilę daug kalba. Tai daugiau negu kad senajam testamentui. Tai vietoj senojo testamento paimkit lietuviškas mislės, pradėkit uždavinėti sekmaniais per pamokslą. Išsitraukit Simono Daukanto šventąjį raštą, Vidūno šventosius raštus, Basanavičiaus šventosius raštus, Kudirko šventosius raštus ir pradėkite, kreipkitės į savo parapiečius, jų gimtąją kalbą ir jų gimtosiomis šaknimis. Ką mums tos arabiškos šaknis? Niekaip negaliu suprasti. Medžiai šaknimis į dangų neauga. Jo, taigi, to teroro pasekoj ir Gediminas buvo priverstas netgi du kartus mąstyti apie krikštą. Mąstyti, bet kaip jisai pats sakė, aš nesakiau, kad aš sutiksiu. Jisai tiesiog sudarė sąlygas, kad ir krikščionis šito imperijoje galėtų, katalikų krikščionis, nes pravoslavų, ortodoksų krikščionis ko puikiausiai gyveno. Jau ir iki, ta prasme, krikščioniška Lietuva jau buvo ir iki Vytauto, ir iki Jogailos. Bet jinai nebuvo okupuota krikščioniškosios meilės, tos, kuri bando, iki pačiai dienai bando įpiršti. Taigi, į 1341 buvo krikšto liktai ir projektas toksai, kuris baigėsi to, kad atvyko čekų vienuoliai, kur Gediminas tam laiške irgi paaiškino, kad jis net negalvojo apie tai, čia vienuoliai patys prisigalvojo ir kaip tik tais metais Gediminas ir žuvo. Yra 1341, yra trys mažiausiai versijos jo mirties ir dvi vietos, vieną prie Velionos piliakalnio, kad jį nušovė, ginant Velionos pilino kryžiuočių, o kitas yra, kad jį nuodijo patys saviškiai už tai, kad jisai liktai krikščionybės projekt. Trečia versija yra, kad tie patys krikščionys jį nuodijo. Reikia to nebijot, nes jie naudojo visos priemonės, kokias tik tai gali sektantai dėl savo devų ir naudoti, skaitant žmonių deginimus, skerdynės, prievartavimai ir visa kita, kad, ką Gediminas laiškuose parašė, didesnių nesąmonių ir baisybių, kaip tarp krikščionių jūs nerasit. Ir dar viena frazė, dar vienas sakinys jo laiškuose yra, aš už savo tėvų tikėjimą guldysiu galvą. Aš už savo tėvų, to, kad tik tai su šito tikėjimu buvo sukurti tokį išskirtinį reiškinį, kuris Europą, kurį Europą tuo metu galėjo tik svajot, kaip Lietuvos didžiojo kunigaikštystė, kur tautos sutarė dėl bendrų ūkinių, dėl bendrų politinių valstybinių reikalų ir gyveno taikoj gindamosis, akivaizdžiai gindamosis, nepuldamas šventąją Romos imperiją, bet gindamosis nuo jos. Čia kaip tie menuliečiai. Be abejo, čia gilesnės priežastys. Kai mirė, Gediminas valstybė paliko 7 ar 8 sūnum. Įdomiausia tai, kad Gediminas kaip ir dera Lietuvos tikram vyrui, turėjo 3 žmonas. Aš jau nekartą jau sakėjau, kad iš tikrųjų tai buvo ne tai, kad tai madinga, taisyklė. Tai buvo taisyklė, vienas vyras, 3 žmonas. Tai jo ir Gediminas pagal Bychovo kroniką, sakykime, yra paminėta, kad turėjo 3 žmonas. Vida iš Kuršo, iš Žemgalos, todėl jisai ir Žemgalos karaliumi pavadino, kai ta žmona viena buvo iš Žemgalos ir panašu, kad jinai buvo vyriausiai žmona. Olga iš Smolensko buvo, Algė, ir jauniausiai žmona, čia gali būti net ne vardas, o tiesiog jos pareigos, jauniausiai žmona. Daug gal, kai aš pasako visą apie seną mūsų pasaulyje, žiūrėjau plačiau apie tos reiškinius papasakosi, jau ne iš Polocko. Ir panašu, kad jinai galėjo būti pravoslaviškos, ortodoksiškos tikybos. Jaunučių Gediminas, kuri ir ta prasme, jaunučių Gediminas turėjo irgi pakankamai daug. Žiūrint, iš kurios santokos mes pažiūrėsime. Ir panašu, kad Algirdas su Kestučiu yra iš antrosios santokos, tai yra iš Olgos. Arba
Vienas iš Olgos iš Smolensko, kitas iš Vidos iš Žemgalos. Čia mažai tyrinėtas, tas pas mus kažkaip tai labiau domisi Romos architektūra arba Italijos operos dainininkais, negu kad tai, kas yra šalia mūsų ir kas yra mūsų. Ir valstybė skiria didžiulės lėšas tam, kad mes domėtumėmės Italijos operą. Silpna praktystė, aš negaliu. Ta prasme, širdis ir pagaugai eina, stoja nuo tokių minčių, kad mes rūpinamės ne savo paveldų, mes rūpinamės kitų valstybių paveldų, investuodami į Italijos paveldą, į Prancūzijos paveldą, į Vokietijos paveldą, į Jeruzalės paveldą, bet jokių būdų ne savo. Mums tai yra nereikalinga ir tai gėdinga ir panašiai. Taigi, sūnų jaunučių Gediminas iš Jaunės paliko Vilniaus kunigaikštystę ir tuo pačiu liktai turėjo jisai kaip ir perimti valstybės valdymą, bet jisai buvo ortodoksiškos pasaulėžiūros, ko pasiekojo Algirdas su Kestučiu jį pašalino ir išsiuntė į Zaslavlį, kur jisai gyveno ir mirė, tai tarp Totorijos ir Lietuvos pasienyje jisai gyveno ten. Link Dono, link Volgos kažkur tai. Manvidui paliko Karačevą, Kernaveslo, Narimantui Turovo Pinską, Vainiui Polacką, Fiodorui Mintautui Kijevą, Algirdas Vitebskas, Vytauta liktai turėjo irgi vieną dar sūnų, Žemaitiją, Kestučiui Trakų kunigaikštystę su Gardinu, Karijotui Naugardą Volkovyską, Liubartui Valinės kunigaikštį. Iš esmės, Gedminaičiai, va tos, ką aš paminėjau, asmenis, jie pakeitė Daug didžioji dalis Gediminaičių taip pat buvo iš Riurikaičių, iš senosios tos rusų rikių. Riurikas yra ne kas kita kaip rusų rikis. Tai yra prūsų kilmės netgi žodis rikis. Tai yra valdovais pakeitė tos senosius Riurikaičius, būtent Gediminiškoji dinastija, kuri davė pradžią visiems garsiausiams ir atakingiausiams Rusių imperijos šeimoms, Galicinais ir kitais tenai, baigiant. Ir mes matome tiesiog vat, fenomeną, Gediminas padėjo pagrindus tiek naujajai Rusijai, tiek Rusijos kultūrai, kuri šiai dienai turi būti dėkinga, pradedant, kaip aš kažkuriuose laidose minėjau, mes pamiršom, kad tiek Dostojevskis, tiek Tolstojus yra iš Lietuvos didžiosios kunigaikštystės savo tapatumu ir esantis lietuviais, netgi savo laiškose nebijantis tai įrodė. Tai visa modernioji ir visa ta gilioji rusų kultūra yra suformuota, sukurta būtent Lietuvos didžioji kunigaikštystė Lietuvoje ir nebuvo gėda visiems įvardinti save lietuviais, nes tai buvo išskirtinis kultūrinis reiškinys. Meto sektantiškoj, sakykime, Europai, kur savo devams žmonės saugojo milijonais ir aukso ordai, kuri irgi buvo tolerantiška, bet Vytauto laikais, aš pasakysiu, kas įvyko, kodėl taip įvyko netrukus. Bet prieš tai dar paminėsiu. Prieš pat mirtį, Gedimino mirtį 1341 metais, 1337 metais Lietuvos buvo padovanota Šventasis Romos imperatorius Liudvikas IV Bavarietis 1337 metais, žinoma, neteisėtai, Lietuvą padovanojo švenčiausios mergelės Marijos ordino magistrui Dietrichui Altenburgui. Tai yra mūsų žemė, valstybė buvo padovanota švenčiausios mergelės Marijos ordinai 3-4 metai, sakykime, prieš Gedimino mirtį. Ir priežastis buvo labai irgi įdomias. 1336 metais švenčiausios mergelės Marijos vienuoliai įsibrovė į Lietuvos gilumą, apgulė Pilėnų pilį. Šiaip yra spėjama, Pilėnų yra 8 vietos Lietuvoje. Ir tos 8 vietos yra viena iš didžiausiai tikimybių, yra Bilionių piliakalnis. Ne Punios piliakalnis, bet Bilionių piliakalnis, kuris yra Žemaitijai ir netoli Kryžkalnio. Ir labai strategiškai svarbioj vietoj, nepaprastai įspūdinga pilis, kuri sutampa su panašiais metais, jinai ir buvo sudeginta, sunaikinta. Ir spėjama Bilionių piliakalnį Žemaitijoje. Tos pilies gynėjas buvo Margiris. Ir nuo keleriopai, galbūt net 5-6 kartus didesnių pajėgų, Margiris gynėsi nuo Šventosios Romos imperijos karinių jėgų ir negalėjo, tiesiog nepasidavė ir žuvo. Spėjama, kad Margiris buvo netgi brolis Gedimino ir buvo vienas iš, galbūt net antras ar trečias asmo Lietuvos valstybėje, galbūt maršalas ir generolas Lietuvos valstybėje. Ir tas aktas, tas žygis
iš kryžiuočių pusės, sugriovė bet kokias galimas taikos darybas, atskleidė ir popiežiaus to pačiu, nes popiežius nesmergdavo jų, o palaikydavo jos. Šito reikia nepamiršti ir žiūrėti ne į žodžius, o į darbus. Ir mes matome, kad taip kryžiuočiai tas skriaudas darė ir labai ilgai iki pat 1425 iki Liuterio, galima pasakyti, reformų priėmimų. Ir tai gali būti irgi Gedimino paskatinimas, nes rinktinė kariuomenė su Bargeriu buvo apie 4000 spėjama, nuo 4 iki 3000 karių buvo sunaikinta šitoje pilyje, o jie kovojo su maždaug 20000 karių. Ir pagal kryžiuočių raštus, pagal kitas, iki pusę tos armijos jie žudė. Tai yra vienas karys iki 3, apie 3, 2 kryžiuočių karius nugalabijo, bet visi žuvo liepsnose ir spėjama, kad didžiuliai turtai, kadangi buvo saugojami kažkokie, tai karo išlaidom sukaupti pinigai toj vietoj ir buvo sudeginti, žuvo. Bet ta žygis buvo dar įdomesnės priežastis. 1326 metais, tai yra 10 metų prieš šitą Šventosios Romos imperijos karių žygį į Bilionis, į Pilėnus, įvyko bendras lietuvių ir lenkų žygis į Vokietijos imperatoriaus sūnaus Brandenburgo margrafo Liudviko valdas. Taip, įsivaizduojat, Brandenburgas, kur randasi Vokietijoje, ir įsivaizduojat, lietuviai ten nužygiavo bendrai su lenkais. 10 metų prieš šitą įvykį mes apsiūtėm strategiškai, iš esmės įsiveržėm netoli Berlyno. Išlindo lietuvių armija su Lenkijos kariuomenė. Brandenburgas tuo metu nebuvo kryžiuočių šiaip sąjungininkas. 14 amžiaus pirmoji pusė vakarų Europoje vyko kovat, kaip aš jau minėjau, tarp popiežiaus ir jo ordinų ir tarp imperatorių, kurie bandė išlaikyti savo įtaką į tą valstybę ir perimti iniciatyvą iš popiežiaus karinėms pajėgomis, kuriem jie buvo skirti vadovauti. Imperatorius, kaip aš minėjau, ir imperija yra nekas kita kaip karinė struktūra, karinė valstybė. Dėl vašpatavimo. Ir 1326 metų žygis iš esmės buvo popiežiaus koalicijos smūgis. Tai yra Gediminas atsidūrė su lenkais popiežiaus pusėje tam, kad smogtų imperatoriui, palaikydamas jį. Šiuo atveju buvo nuniokotos sūnaus valdas, neaišku, žuvo tas sūnus ar nežuvo, bet kaip atsakas po 10 metų buvo jau bendras jų žygis ir sunaikinimas pačio svarbiausio, sakykime, antro ar trečio asmens su rinktiniais kariais Lietuvoj, šiuo atveju Žemaitijai. Tuo pačiu Lietuva pirmą kartą pradėjo dalyvauti vakarų Europos politikoje labai aktyviai. Būtent Gediminas iš paprastų karinių veiksmų, karinio pasipriešinimo perkelė viską į visiškai, ta prasme, išminties lygį, į diplomatinį lygį. Ir Lietuvai už tai, kad dalyvavo būtent, kaip nebūtų keista, popiežiaus pusėje, čia tie laiškai turbūt ir buvo įvadas iš tikrųjų visą tą, buvo savotiškai atlyginta. 1326 metais popiežius iš naujo patvirtino Vilniaus paliaubas pagal tas, kurias buvo nutraukti, nes tik popiežius turėjo teisę organizuoti kryžiaus žygius į Lietuvą, tiek į tą pažadėtą žemę ir su vienodais atlaidais. Ar tu važiuosi Jėzaus grabą vadoti, ar tu važiuosi lietuvių žudyti. Vienodis atlaidas būdavo, ar tu ten pasiskolinai, išprievartavai kokį 30 merginų ir, kryžiaus žygis tau nuodėmės atleisdavo visas. Taigi, žygiodami su lenkais, mes sustiprinom iš vienos pusės lietuvių lenkų sąjungą, kas vėliau išvirto į Jogailo, sakykime, ir Vytauto, tas vat sąjunga, ką mes jau, jeigu kas atgal paskaitas klausys, tai laidas išgirs. 1329-32 po to žygio iš karto buvo Čekijos karaliaus Jono Liuksemburgiečio, kuris ir buvo Šventasis Romos imperijos, iš esmės ta Bohemija. Čekija buvo centras visas. Buvo į tos Lenkų Lietuvių sąjungos, nes
Aldona berods ar Ona, Gedimino dukra, buvo ištekėjus už Lenkijos karaliaus. Ir mes tą irgi pamirštam. Ir aš apie tai turbūt jau nebespėsiu papasakoti šiandien. Jau taps kitą laidą. Turime na, 30 sekundžių kažkur. Jo, buvo Rygos miestas užimtas. Ir mes matome, pavyzdžiui, tą sąjungą iš tikrųjų buvo... Nu, Gediminas susitarė su Vladislavu ir išleido Aldoną už Vladislavo sūnaus Kazimierą. Lietuviai išleido 24 tūkstančius Lenkijos belaisvių, kurie buvo paimti į Lietuvą. Ir tą progą Lenkai įsteikė, padovanojo baltąjį erelį. Tai va tas baltas erelis yra lietuvių dovana Lenkijai. Tai kai jūs pamatysit baltą erelį, pasakykit, klausykit, žemesnėje ir jaunesnėje broliai, nu, suteikėme jums tą erelį. Nu, galit pasidžiaugti už tai, kad Aldona Gedimino, mūsų imperatoriaus dukra, susigimeniavo su jūsų. Tai buvo naujasis herbas patvirtintas, baltasis erelis, kuris yra naudojamas Lenkijoje iki šiol. Be Lietuvos istorijos ir tos dovanos sąjungos nebūtų iš esmės buvę ir Lenkijos. Na ką, o grįšime, o kalbėsime apie patį svarbiausią sekančiai laidoje, apie 1321 metais, kaip Gediminas tapo visos Rusijos caru ir kaip iš esmės 1321 metais Kijeve, Rusijos sostiniai Kijeve gimė Lietuvos didžioji kunigaikštystė, kurią galim laikyti jau imperiją. Na, iš tikrųjų, kitą penktadienį vėl lygiai turbūt tokiu pat metu lauksime jūsų prie Pulso radio, na, prie Pulso radio stoties. Beje, laidas galite klausytis ir internete, taip pat Aivaro susirasti ir Facebook'e. Šiandien turbūt tiek, susigirdėsime jau kitą penktadienį. Iki!